Sveiki gyvi ir sveiki atvykę į Laikykitės ten su Andriumi Tapinu. Ir labas paros metas, kada mus žiūrite. Galbūt tai sekmadienio rytas, o galbūt šeštadienio popietė, jeigu esate Laisvės televizijos rėmėjas Patreone. Dėl to mes esame labai dėkingi. Dėkingi kaip mokesčių inspekcija Juozui Pundziui. Ir būsime dar labiau dėkingesni, jeigu nuspręsite ir užprenumeruoti Laisvės televizijos kanale YouTube. Tiesiog paspauskite štai čia apačioje. Prieš kelias dienas mes viršijom 35 000 prenumeratorių. Štai tokia riba. Ir tapome pačia populiariausia lietuviška žiniasklaidos priemonė YouTube. Su tuo mus visus ir sveikinu. Ir tą progą mes taip šventėm, kad atsidūrėm Kaune. Bet čia jau yra įprasta. Kai Vilniečiai kažką pradeda švęsti, jie atsiduria Kaune. Ir mes turime labai gerų ir žinomų jau pavyzdžių. Taip? Nes kas nutiko? Ponai, mes kaip ir šimtai Vilniečių susigundėme Visvaldo pasiūlymų nemokamai atvažiuoti į Kauną. Ir kaip ir šimtai Vilniečių mes nežinome, kaip grįžti dabar. Nes Kaunas kaip naujasis Vilniečių Disneylandas arba Kaunolendas, tik be žemėlapių ir be nuorodų. Vieni Vilniečiai iš tų atvažiavusių dabar blūdinėja po Laisvės alėją, kiti važinėja funikulierium pirmyn atgal, o treti susitaikė su lemtimi ir tik dabar suprato potekstę ir Kaune galima gyventi. O gyventi iš kažko reikia. Ir dirba dabar vargšai Vilniečiai baisiausius darbus baisiausioje Kauno vietoje. Nu, dirbat? Gerai. O, čia jau švaru. Aha, ir čia švaru, sutvarkyta. Ir dirbs, kol atidirbs bilietui namo. Faktiškai vergaus. Va toks miestas, kuriame Vilniečiai yra kauniečių vergai. Gyventi būtent tokiame mieste aš svajojau nuo seno. Žinau, kad tą pačią svajonę turite ir daugelis iš jūsų, kauniečiai. Vilniečiai, pamatėt jūs kviečiantį plakatą į Kaunolendą ir susigundėt kaip Artūras Gudaitis. Jūs dar nepasimokėt, kad jeigu kažkas užsako lauko stendus ir sveikina su gimtadieniu, geruoju tai niekada nesibaigia. Niekada. Ir visa tai kainavo 3599 eurus, gyrėsi Kauno savivaldybė. O nepagalvojot, kad už šitos pinigus galbūt vis tiek buvo galima geriau išleisti. Už juos buvo galima įsigyti 31 Kauno Žalgirio sezono abonementą. Arba 301 Lietuvos Ryto sezono abonementą. Arba kiek norite bilietų į Užkalnio Grand Show Žalgirio arenoje. Arba iš sandėlio paimti kokius nors 2000 mano knygų, kurių vis tiek niekas neperka. Jeigu ką, tai mes galim privežti ten už eurą po porą knygų. Ir galiausiai, už tokią sumą 10 metų, įsivaizduojat, 10 metų buvo galima įdarbinti Vytautą Šustauską. O jūs paėmėt ir išmėtėt pinigus. Na, o dabar rimtai. Puikus sprendimas, puikia iniciatyva ir neegzistuojančių sienų griovimas. Laisvės televizija ir Laikykitės ten sveikina Kauno savivaldybę su tikrai puikiu sprendimu. Reikia pripažinti, kad Kaunas sužaidė puikiai. Kaip Grinčas pavogė Kalėdas, taip Kaunas nukosėjo Vilniaus gimtadienį. Čia normaliai. Vilnius per sukastus dantis šypsojosi, vaidino, kad jam irgi #smagu. Kad kauniečiai taip gerai sugalvoja, bandė atsilošti grūsdamas nemokamus saldainius, bet viduje turbūt vis tiek šiek tiek vyrė iš pasiutimo. Kaunas jiems buvo kaip tas įžūlus draugelis, kuris pusmetį palankęs šokių pamokas, dabar visą vakarą šokdina tavo simpatiją, kol tu apsnūdęs sėdi kampe, nes simpatija žino, kad tu šokti nemėgėjas. Tai va, kaip ir viskas gerai, bet kažkodėl pavydu ir minčių kyla įvairiausių. Ir dar susimastai, kad galbūt tu truputį apsnūdai ir reikėtų jau pasitempti. Taip kad Vilniau, nesustabarėk ir mokykis šokti. Na, o mes liūdime dėl visų viešųjų ryšių agentūrų, kuriams dabar rieda ašaros kaip pupos. Juk galėjom mes taip sugalvoti, dabar keikėsi projektų vadovai. Galėjom nukirsti Visvaldant 50 štangų eurų už tokį projektą, kaip nieko. Galėjot, nenukirtot. Mažučiai. Ir patarimas kauniečiams. Kitą kartą sveikinkit Šiaulius.
Jie pirmą kartą paminėti 1236 metais, vadinasi beveik 100 metų senesni už Vilnių, tai kai jie atveš saldainių iš fabriko Rūta, gausite 100 dėžių daugiau saldainių. Bet vis tiek, 3599 eurai yra ta suma, kai pagalvojai, kurią galima išleisti prasmingiau. Pavyzdžiui, įsigyti 2003 metų Range Roverį, variklis 4,4 litro ir vidutiniškai kelionėje iš Vilniaus į Kauną toks surytų 28 litrus benzino. Bet populiariausia metų markė, nieko nepasakysi. Beje, visai pamiršom, tai yra jubiliejinė 20-oji mūsų laida. Ir kaip ir būtų proga atšvesti, bet mes vis dar esame sukūrę mažiau laidų nei naujoje pagoniškoje Lietuvoje reikės būti sulaukus metų, norint legaliai paragauti alkoholio. Bent vienu aspektu mes esame pasiryžę artėti prie Amerikos. Tiesa, pažadėtoje žemėje paskutiniu metu gražioji amerikietiškoji svajonė, liaudiškai tariant, kiek sutrumpėjo. Sausio 20 dieną, būtent 20, inauguruotas naujasis Amerikos prezidentas Donaldas J. Trumpas per vieną savaitę pridėliojo daugiau parašų ir autografų nei Rolling Stones ant gerbėjų krūtinių. Savo executive orders ir prezidentiniais memorandumais jis patraukė Ameriką iš Ramiojo vandenyno partnerystės sutarties, palaimino naftotiekio statybas Šiaurės Dakotos valstijoje, kurios sulaukė masinių indėnų protestų, nukirpo finansavimą užsienio organizacijoms, kurios greta kitų sveikatos paslaugų atlieka ir abortus, iš patariamosios saugumo tarybos išmetė kariuomenės vadą ir CŽV vadovą, pastarąjį tiesą po to sugrąžino, bet čia smulkmena, taip pat pasirašė itin daug diskusijų sukėlusi draudimą į Ameriką patekti Irako, Irano, Sirijos, Libijos, Jemeno, Somalio bei Sudano piliečiams ir čia mes paskelbėm tik šiek tiek garsesnius įsakus. O jeigu būtume pabandę išvardinti visus, tai turbūt ieškant analogijos būtų panašiai, jeigu Dalia Grybauskaitė per vieną savaitę būtų mus trūktelėjusi lauk iš ES, panaikinusi privalomą sveikatos draudimą, pastačiusi tvorą prie Kaliningrado, nutiesusi vamzdį iš Klaipėdos į Biržus, išmetusi iš valstybės gynybos tarybos visus su antpečiais, uždraudusi į Lietuvą įvažiuoti latviams, budistams, gėjams bei filatelistams ir priedo dar panaikinusi visas apendicito operacijas. O beje, tarp tų įsakymų vienas buvo toks ir visai nieko. Politikams ir valdininkams uždrausta 5 metus po pasitraukimo iš tarnybos dirbti lobistais. Tai, kad jį pasirašant fone stovėjo būtent tokie pusiau lobistai, yra maža smulkmena. Dar Trumpas pasirašė porą dokumentų, kuriais išaldė naujų žmonių samdymą į valstybės tarnybą bei sumažino reguliacinius apribojimus verslui. Po tokio maratono vienintelis dalykas, ko norisi palinkėti Amerikos prezidento Parkeriui - laikykis, mielas Parkeri, ir nepritrūk rašalo. Daugiausiai triukšmo sukėlė Trumpo sprendimas neįsileisti musulmonų iš 7 šalių. Piktavaliai, mažatikiai ir leftistiniai obamitai ėmė klausinėti, o kodėl būtent iš tų 7? Kodėl ne iš Egipto, Saudo Arabijos ar Jungtinių Emiratų? Kodėl ne iš šalių, kuriuose gimė, augo ir terorizmo mokėsi 9/11 vyrai? Atsakome, todėl, kad ir su Emiratais, ir su Saudo Arabija Trumpas, tai tiksliau Trumpo sūnus, turi šiek tiek bendro biznio, bet tai žinoma yra tik sutapimas. Nepasitenkinimą tokiu prezidento sprendimu išreiškė ne tik nuolat jam oponuojantis demokratai, bet ir vadinamieji savi. Vos prieš mėnesį mūsų specialioje laidoje viešėjęs vienas įtakingiausių respublikonų senatorių Johnas McCainas ir jo kolega Lindsey Grahamas. Taip ir norime pasakyti mūsų, bičiuliai McCainui, leisk Trumpui dirbti. Aišku, dirbti su ilgaja be abejo RP dabar yra sunku. Įsijungi teleką, o ten Trumpas autografus kala kaip čekuolis knygų mugėje. Įsijungi mobiliaką, o ten Trumpas tvitina taip, kad Juozas Ratkevičiaus Facebooko įrašų kablelių skaičius jam atrodė kaip nekaltas ir žavus gramatinis pratimas. Bet faktas vienas. Pagal seną kinų prakeiksmą gyvename tikrai įdomiais laikais. Su tuo ir sveikiname ne tik mūsų, bet ir visas jaunasias demokratijas. Atsimenat tas gražias pasakas? Skaidrumas, profesionalai, aukščiausi etikos standartai. Kas prieš pusmetį suėjo kaip aukščiausios kokybės koksas liaudžiai, dabar kala tokiais drebuliais, kad muša šaltas prakaitas, akise be abejo žalia ir norisi naktimis šauktis mamos. Žinot, jausmas toks, tarsi važiuotum be bilieto ir pro troleibuso priekinį stiklą jau matytum kitoje stotelėje laukiančio kontrolierių autobusiuką. Aišku, kai žinote, nes išlipti jau per vėlu. Gretos roveris ir draudžiami ruonio kailiniai, su tokiais viešuoju transportu tikrai niekas nevažinėja, nors jie netikri, kaip sakė, bet tik atrodo kaip tikri. Bet aš iki šiol galvojau, kad yra tik netikras zuikis, pasirodo dar yra netikras ruonis, bet čia smulkmenos.
Ir dar krūvos parlamentaro automobiliai. Ir suspenduoto liberalo Steponavičiaus roveris, kuris pamiršo deklaruoti ir prisiminė tik praėjusią savaitę. Ir sušlubausi socdemės Šiaulienės atmintis. Ir suprastėjusi darbiečio Bukausko smegenų veikla. Visi jie pamiršo automobilių deklaracijas. Ir tada kyla labai rimtas klausimas, ar tokias aukštas pareigas užimantis parlamentarai nevartoja maisto papildų atminčiai gerinti su ginkmedžio ekstraktu ir ženšenio tinktūra? Baikit, nemanau. Ir cypia dabar Seimo nariai kaip tie Kazio Binkio pavasariai. Pamenate eilėraštį? Ir veržės pavasariai cypdami sprausdamės ir raitos žaliukščiai papatvarius. Žaliukščiai. Vėl patyčios iš vieningos kaip niekada frakcijos. Pamenat, kadaise Seimo automobiliai turėjo vienodas numerio raidės – LRS. Grąžinkime šitą tradiciją. Imkime pavyzdį iš mero Visvaldo. Užbrendinkime visus Seimo narių automobilius nauja serija BBD. Ir skoninga, ir aišku, kad važiuoja Seimo narys, kuris pamiršo deklaruoti. Bet apie ką čia mes? Apie etiką. Skandalas parodė, kad visiems yra giliai nusišvilptant visų etikų ir moralinių standartų, kaip sakoma, BBD. Vos kilus triukšmui, Greta Kildišienė pati kreipėsi į Vyriausiojo tarnybinės etikos komisiją, kad pastaroji paaiškintų, ar čia viskas yra gerai. Komisijos pirmininkas, vyriausiasis Lietuvos etikos sargas, Romas Valentukevičius, kuris atrodo kaip barzda pasitrumpinęs ir šukuoseną susitvarkęs Gandalfas. Tik yra vienas esminis skirtumas. Gandalfas sakė, you shall not pass. Ponas Valentukevičius dažniausiai sako, you will pass. Most likely, no problem. Все законно, viskas gerai. Ir šįsyk jo pozicija iš karto buvo aiški. Viskas tvarkoj, būkit ramus, į jūsų Telemundo prezentas meilės operas mes nesikišim. Žodžiu, jis pasima tą etiką ir nuleidžia ją į vieną vietą. Pats. Netgi be pritarenčiojo komisijos ansamblio. Natūralu, kad kyla įvairių klausimų. Seimo pirmininkas Viktoras Pranckietis sako, Romai pilkasis, nebekvailiok, jau čia virš visko, atsistatydink. Romas sako, okei, toj. Tuo tarpu Karbauskiui nebelaiko nervai, širdis, plaučiai ir visi kiti organai. Ir jis jau nebegalvodamas, ką kalba, sako, kad daugiau niekas nesitrauks be realių įrodymų, kad pažeisti įstatymai. Kitaip tariant, Karbauskis irgi ima gabaliuką etikos ir leidžia ją į tą pačią vietą, kaip ir prieš tai darė Romas Pilkasis. Vsio zakonna, niekas nepažeista. Matydamas tokį elgesį, jis sako labai paprastai Romas Pilkasis. Trečiasis pirštas jums, Seimo pirmininkė. Neatsistatydinsiu. Etikos sargas. Taip ir esame palikti nežinioje iki Seimo sesijos. Nors jeigu reikėtų lažintis, mes statytume visą savo mėnesio biudžetą, kad visi valstiečiai vienbalsiai bandys išpašalvoninti Valentukevičių iš postų. Vien dėl to, kad jokiam Karbauskio bendražygiui nebus leista balsuoti už Romą. Jeigu jo vardas būtų Girius, arba Tonikas, arba blogiausiu atveju Tarhūnas Valentukevičius, va tada kitas reikalas. Romas ne. Žodžiu, matom, kad Vyriausiosios tarnybinės etikos komisijos vadovai su etika nelabai fengšui. Pažiūrėkime, kaip kiti nariai. Komisijoje vis dar darbuojasi buvusi FTECO vadovė Gražina Imbrasinė, kurią tuomet prezidentė atvirai kritikavo dėl viešųjų ir privačių interesų derinimo įstatymo nevykdymų. Žodžiu, dirba, bet nelabai. Toliau Virginijus Kanapinskas. Nepakluso stabdamas policijos už važinėjimą autobusų juostą ir bandė nuo jų pabėgti. Sustabdytas pareigūnams aiškino, kad jo nereikėtų bausti, nes jis pažįsta generalinį komisarą, kuriuo tuo metu buvo ne kas kitas, o Saulius Skvernelis. Įsivaizduojam pokalbį. Pareigūnai, žinot, kas aš toks? Aš, karočią, Skverną pažįstu. Aišku, jis bandė tų žodžių išsiginti ir negali labai pykti, juk ir etikos sargui kartais nors trumpam norisi pabūti selų. Taip pat Virginijus buvo įdarbinęs etikos komisijoje savo draugę Indrę, kuri tiesa ten nebedirbo, nes žiniasklaida sukėlė dėl to didelį triukšmą. Bet kaip pats Valentukevičius komentavo situaciją, kaip sakoma, šiandien į draugę, o rytoj galbūt ir ne. Karbauskis supratingai linksi. Jam viskas iki skausmo pažįstama. Šiandien Seimo narė, o rytoj galbūt ir ne. Ir liūdina jį praretėjusios valstiečių frakcijos gretos. Peršalau. Kitas FTECO narys,
Saulius Katuoka 2003 metais, dirbdamas Mykolo Riomerio universiteto ES teisės instituto direktoriumi, savo pavaldžiame padalinyje įdarbino dukrą Ingą Daukšienę. Kad ir kaip besaugotų jie etiką, bet kažkaip visiems su tuo savų įdarbinimu vis tiek prasimuša. Čia kaip tie virusologai iš Resident Evil. Kad ir kaip besisaugotų, vis tiek eventualiai virsta zombiais. Ar pirmam filme, ar antram, ar penktam. Kita narė, Dalia Paulauskaitė dirbo buvusio Alytaus mero Česlovo Daugėlos patarėja. 2008-aisiais gynė merą kaltindama neskaidrumu kaip liūtė. Problema. Daugėla buvo suimtas, apkaltintas korupcija, sukčiavimu, prisipažino kaltų ir sumokėjo baudą. Bet nepasidavė. 2010-aisiais vėl buvo sulaikytas už piktnaudžiavimą tarnybą, dokumentų klastojimą ir didelės vertės svetimo turto iššvaistymą. Na, bet nepasisekė Daliai Paulauskaitai, prašovė su pirmu darbu, bet užtat dabar jau varo antrą kadenciją komisijoje. Tarp kitko, ji buvo paskirta į komisiją Ričardo Malinausko teikimu. Savivaldybės asociacijos vadovo, taip, to paties druskininkų Zadanijo dalintojo Ričardo Malinausko. Vat kas? O vat jis tai yra pats tas žmogus teikti narius į tarnybinės etikos komisiją. Nes, kas toliau? Henytė teikia aukščiausiojo teismo pirmininką, Romanovas finansų ministrą, o Emilis Vėlyvis policijos generalinį komisarą. Žodžiu, teikia Hebra rinktinė. Tikrai kruopščiai atrinkti tie žmonės, kurie turėtų rūpintis, ar valstybės tarnautojai laikosi etikos. Mokykloje jie akivaizdžiai rinkosi tikybą. O jeigu vis dėlto etika, tai drąsiai iš jos bėgdavo, žinodami, kad gyvenime tai jau tikrai neprireiks. Antra vertus, ko norėti, kai FTECO pirmininkas uždirba 1600 eurų ant popieriaus. Kiti komisijos nariai dar mažiau. Niekas labai tokias pozicijas ir nesiveržia, kuriuose nei su verslininkais padraugausi, nei priedų pasikombinuosi. Bet ar visada Lietuvos tarnybinę etiką prižiūrėjo tokie veikėjai? FTECas savo veiklą pradėjo 1998 metais. Raimundo Mieželio vadovaujamos komisijos pirmasis sprendimas bum ir išvertė iš posto tuometį susisiekimo ministrą konservatorių Algį Žvaliauską. Ministras už valstybės pinigus vyko komandiruotę į Švedijoje, o tikslas buvo pamedžioti su draugais verslininkais. Išvyko medžioti, buvo sumedžiotas pats. Jeigu pastebėjot, turbūt niekada dar medžioklė neatnešė politikams nieko gero. Bet jie vis tiek medžioja. FTECas tada paskelbė, kad ministras netiesiogiai pasinaudojo ir leido kitiems pasinaudoti valstybės nusavybę kitokiai, o ne tarnybiniai veiklai. Taigi, komisijos darbo pradžia buvo daug žadanti. Bet vėlesni sprendimai tik parodė, kad FTECas tampa visiška tokia dievų miško klipatėlė. Neturėjo asmeninės naudos. Tokią išvadą pateikė dėl ūkio ministro Eugenijaus Maldeikio nakvynės Maskvos Kempinski viešbutyje už Šaptajaus, Kalmanovičiaus ir rusų dujininkų pinigus. Veiksmai nelaikytini lobistinė veikla, todėl nagrinėti, ar yra pažeidimas ar ne, nėra prasmės. Dar 2004 metais nusprendė dėl Eligijaus Masiulio ir Gintaro Steponavičiaus bičiuliavimusi su Rubicon grupe. Panašu, kad prasmės vis dėlto buvo. Jau tada ši liberali pora turėjo potencijos tapti tikrai ypatinga. Specialiaja. Po to, kai Zuokas suteikė lengvatinės sąlygas CTB teikti paslaugas Vilniuje, o mainais už tai jo partija gavo pigių Fiat Pandų, FTECas pasisakė, kad Vilniaus meras galėjo nežinoti, kad abi bendrovės yra tai pačiai grupiai priklausančios įmonės. Vat amžinasis meras Arturka kažko galėjo nežinoti apie Vilniaus verslininkus. Čia turbūt yra blogiausias paaiškinimas istorijoje po to, kai Karlsonas papasakojo, kad uogienę valgė, nes sunkiai serga. FTECas taip pat nenustatė jokių interesų konfliktų žemės ūkio ministrės Virginijos Baltraitienės ir veterinarijos tarnybos vadovo Jono Miliaus medžioklėje be varovų, bet su labai vaišingais verslininkais. FTECas apgynė premjero Butkevičiaus sprendimą nedeklaruoti savo žento veiklos įmonėje UAB ministerijų. Įmonėje, kurios valdybos pirmininkė buvo dar ir Butkevičiaus asmeninė patarėja. FTECas nusprendė nepradėti tyrimo po to, kai kultūros ministro Šarūno Biručio patarėja įsteigė viešąją įstaigą, vien tam, kad laimėtų 86 000 eurų kultūros ministerijos finansavimo konkursą. FTECas nerado viešųjų ir privačių interesų konflikto aplinkos apsaugos ministro Kęstučio Trečioko ir druskininko mero Ričardo Malinausko veiksmuose, nei dėl maudinių druskininko akvaparke, nei Vijūnėlės dvaro istorijoje, nei dėl Zadanijų dalybų. Tai kur jau surasi, kai pats Malinauskas deleguoja narius į FTECą? Naujausia istorija. Lietuvos operos ir baleto teatro generalinis direktorius Gintautas Kėvišas sukirto rankomis su renginius organizuojančia savo sūnaus įmonę. Ką FTECas į tai? Neturim pagrindo teigti, kad generalinio direktoriaus veiksmai šiuo metu prieštaravo viešų ir privačių interesų derinimo valstybinėje tarnyboje įstatymo reikalavimams. Va, kažkur tikrai girdėta.
Na ir žinoma, pats komisijos pirmininkas neižvelgia jokių problemų tetos Gretos istorijoje. Kitaip tariant, pastaruoju metu Vtekas užsiminėjo šiek tiek atvirkštinę veiklą, kiek įstengdamas balino mūsų valstybės Supreme lyderių mantijas. Juk kiekvienas Romos pilkasis nori tapti Romų baltuoju. Su to sutinka ir prezidentė, Vteka pavadinusi susitepusių balintoje. Prezidentė, galvodama šį epitetą, matyt akivaizdžiai žiūrėjo Breaking Bad ir galvoja būtent apie šitą bičą. Štai potencialus geriausias vyriausiosios tarnybinės etikos komisijos pirmininkas. Viskas sutvarkytų. Na, o kokie yra strateginiai Vteko tikslai? Sukurti 5 naujus etatus, surengti daugiau seminarų, konsultacijų, rekomendacijų, analizių, tyrimų, studijų, surinkti daugiau deklaracijų, kurti registrą, įsisavinti ES lėšas, surinkti medikų deklaracijas, įsigyti bent vieną tarnybinį automobilį už 30 000 eurų. Taip, pas juos viskas tas yra surašyta. Na, jeigu bent jau Tesla įsigytų, tai bent kažko Lietuvai pasitarnautų. Bet pats ambicingiausias tikslas iki 2018 metų užtikrinti, kad Lietuvos Transparency International korupcijos suvokimo indeksas išliktų nepakitęs. O jeigu Lietuva kitais metais bus mažiau korumpuota negu dabar, vadinasi, strateginis tikslas bus neįgyvendintas. Vienintelis atvejis, kai Lietuva turėtų tenkinti 38 vietą pasaulyje kartu su Dominika ir Žalioju Kyšuliu, būtų FBK Kauno dalyvavimas tarptautinėme beisbolo turnyre. Va tada 38 vieta su Dominika visai neblogai. Na, neveikia pas mus etikos sistema, neveikia. Tai galbūt mokykimės iš praeities, iš stipriausios visų laikų tarnybinės etikos komisijos Šventosios inkvizicijos. Va, prisidirba koks nors Seimo narys ir nežinai, pažeidė etiką ar nepažeidė. Ką darai? Statai ant uolos krašto ir nustumi. Jeigu išskrenda, vadinasi, etika nepažeista, siela švari. Literaliai aukščiausi moralės standartai. O jeigu neišskrenda, nereikėjo pažeidinėti etikos. Ar taip, žada mažinti Seimo narių skaičių. Tai bent jau atsikratykime tų, kurie nepraeis uolos testo. Arba variantas įmest į vandenį maišę su akmenimis. Jeigu išplauks, akivaizdžiai raganystė ir pažeista etika. O jeigu nuskęs, fizika veikia, problemų nėra, ne veltui Seime pusė fizikų. Arba geriausias laiko patikrintas būdas – gladiatorių kovos. Trial by combat. Kovoji pats, arba kaip per Game of Thrones serialą, išsirinki karį, kuris kaunasi už tave. Ir kiekviena Lietuvos partija gali turėti etatą karys gynėjas. Liberalams čia yra kaip mana iš dangaus. Čia nerealus variantas. Čia toks variantas, kuris tiktų ne tik etikoje, bet ir teismuose jiems būtų labai gerai. Pavyzdžiui, teismas siūlė dėl kyšio, dėl paskolos. I demand trial by combat, sako Eligijus. Labą dieną, sako Žydrūnas Savickas. O jeigu dar teistų antrą, specialų į Steponavičių, sveiki, sako Virgilijus Alekna. Na, jiems konservatoriai irgi apsirūpinę. Nes buvo tokie gladiatoriai retiarijai. Jie kaudavosi su tinklu ir su šakėmis. Tai vat Kregždutės turi savo retiarijų. Mantas Adomėnas. Ne tik profesionalus kovotojas su trišakiu, bet ir šnipštūnas, tas vadinamasis gyvačių užkalbėtojas. Mato gyvatės ten, ne ten, kur kiti mato negyvatės. Princesės Gretos ir Žaliojo Valsčiaus garbę gintų be abejo riteris Ramūnas Naisietis, vietoje balto žirgo juodas Kadilakas Eskalat. Petras Žydrasis, kovotojas už tvarką ir teisingumą. Amžinoje kovoje su savo demonais, kurie kartais pasitaiko labiau vidiniai, o ne išoriniai. Vienas daugiausiai kovoje prieš etiką pasižymėjęs karys, be abejo, Viktoras Svetintautis. 10 metų narsiai kovojęs prieš etiką, galų galę sukišo kalaviją atgal į makštį ir pakabino ant vinies. Vargu ar dar kada jis išeis į kovų areną, nes per tiek laiko jau atitrankytoj galvoj nelabai turbūt kas ir liko. Bronius Žvitriojo akis, dar vienas gladiatorius. Gali nušauti už 5 km esantį šerną naktį miške. Taip gali, bet tik su naktinio matymo optiniu taikikliu. Dažniausiai medžioja su kompanija. Zbignevas Usuotasis veikiausiai gins tik jam artimos tautos interesus, bet ne tos, kurį piečiau mūsų, o tos, kurį jį maitina iš rankos. Na, o toks tikras gladiatorius. Tiesa, išėjęs į kovų koliziejų, nekovoja, o siūlo nepuolimo sutartis. Neaišku, ar labai veiksminga, bet jis bando. Turim, ką turim. Vyriausioji tarnybinės etikos komisija yra absoliučiai neveiksni ir pelnytai praradusi bet kokį turėtą prestižą. Kas iš to?
Visokie kultūros komitetų pirmininkai gali sau leisti kalbėti, kad nei vieno galva nerėdės, jeigu nebus įrodymų, kad pažeistas įstatymas. Etikos nebelieka. Kai vienas įtakingiausių valstybės politikų taip kalba, tai susikiškit jūs tas visas kalbas apie švietimą, kultūrą ir jaunąją kartą. Jūs įsivaizduojat, kaip atrodo visuomenė, kurios vienintelis rodiklis zakoną ar nezakoną. Petriukas nepadarė namų darbų 74 kartus iš eilės. Nu ir ką? Kodekse straipsnio apie namų darbų darymą nėra. Vadinasi, viskas gerai, Petriukas ir toliau lieka atsakingas už klasės kultūrinį ūkdymą. Jis gąsdina klasiokus kalbomis, kaip trūksta fortepijonų ir kad karinį rengimą galima būtų pradėti dar mokykloje, mūsų klasėje rytoj. Esate Seimūnas ir Seimo viešbutyje miegate su kolegos užsiimančia naktinę mokesčių reformą žmona? Kaip pasisekė? Kaip tik nuspręsta, kad už tai atsakomybės prisimti nereikės. Na, o dabar rimtai. Turėtų būti atvirkščiai. Etika turėtų būti kur kas svarbiau už įstatymus. Nes supažindinus jūsų galvelę su etika, klausimų, ar čia galima laužyti įstatymą, ar ne, apskritai nebūtų. O toks Ramūno ir Romo mąstymas yra absoliučiai sovietinis. Kombinuokis iš kolūkio tol, kol neprigaus. O kai prigaus, iki paskutinės akimirkos lauk teismo išvadų. O kadangi teismo procesas ilgas ir sudėtingas, tai dar keletą metų spėsi ir pakombinuoti. Na, o dar žiūri ir senaties terminas ne už kalnų. Dar paskui darbo vietą pakeisi, gausi 100 dienų imuniteto nuo kritikos. Čia iš Viktoro gali pasimokyti, jis ten puikiai buvo įvaldęs šitą sistemą. Esminis klausimas, kokios Lietuvos mes norim? Ar tokios, kur politikai sąžiningai atlieka namų darbus, ar Viktoro Lietuvos, kur dulkini visus, ką tik nori, kol nepareina nuosprendis iš apeliacinio teismo. Ir net ir sulaukęs nuosprendžių susimoki 5000 eurų ir galvoji, nu, apsimoka, blin. Su tuo ir sveikinu mūsų netokio jauno kolūkio pirmininką. O dabar jūsų dėmesiui išskirtinę ir vienkartinę, laikykitės ten, rubriką Krekžiukovas 2017. Šiandien svečiuose 4 žmonės. Žmonės, kuriems nežinia, kas susimaišė galvoje, kad siektų to paties. Galimybė sėdėti pačioje nepatogiausioje kėdėje Lietuvoje. Postas nepaliekantis abejingų. Daugiau kritikos strėlių ir meilės prisipažinimų nei Lietuvos krepšinio rinktinės trenerio pozicija. Sostų sostas, Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos pirmininko kėdė. Faktiškai geležinis sostas su tais spygliais. Dabar turbūt būtų metas pasakyti, kad tai yra absoliučiai neutralūs debatai ir mes už tai negauname jokio atlygio. Bet visi žinome, kad Laisvės televizija yra konservatorių projektas, principe vos ne atskira sueiga, tik be Adomėno ir Kupčinsko, tad savaime suprantama, kad kandidatų debatai gali vykti tik pas mus. Normalūs debatai, rimti debatai. Priminsiu, kad praėjusių konservatorių pirmininko rinkimų šou nesugadino netgi Šaukštas Deguto, todėl šiuose rinkimuose mes tikimės dar didesnio šou. Nors, aišku, pasigendam kovoje didžiųjų partijos šaumenų. Visgi, kovoti yra dėl ko. Turime išsiaiškinti, kuris iš šių kandidatų sugebės geriausiai priimti konservatorių pralaimėjimą ateinančiuose 2020 m. Seimo rinkimuose. Net 3 iš 4 kandidatų į Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratijų pirmininko postą politikos meno subtilybių mokėsi nuo mažų dienų. Gabrielių šiai misijai ruošė senelis konservatorius. Paulių tėtis konservatorius. Žygimantą mama socialdemokratė. Ir po to dar sakyk, kad ta gamta neįdomi. Na, o Mykolas atėjo pats. Su skolintais arba dovanotais batais, čia jau nuo biografijos priklauso. Nuo jo ir pradėkim. Mykolas Mojauskas. Vidinėse konservatorių bylose turi slapyvardį Meras. Perimta iš Manto Adomėno, dabar žinomo kaip Šakis. Jaunasis konservatorių socialinės politikos veidas, tiesa dar toks jaunas, kad neįvardintas įtakingas konservatorius, Jurgis Razma, jį iki šiol apibūdina kaip, tas jaunas, kur be švarko sėdi televizoriui. Neišsipildžiusią dainininko svajonę pernai bandė kompensuoti prie šiukšlių konteinerių, už tai gavo pylos nuo didžiųjų politikos solistų. Nori būti kaip Laurynas Stuoga Gucevičius, todėl stato bažnyčias. Gabrielius Landsbergis, slapyvardis Anūkas. Anot neįvardintų šaltinių partijos viduje, norėjo slapyvardžio Praimas, bet kažkaip natūraliai neprigijo. Žmogus sugeneruojantis maždaug pusę metinės kofeino tinklo apyvartos ir išnaudojantis visą tinklo internetą. Dėl to neypatingai mėgstamas vietinių kavą geriančių hipsterių. Ilgiausių podkastų Lietuvos istorijoje kūrėjas ir dabartinis geležinio sosto valdovas. Vedęs ir turi vaikų. Jų nuomonė gyvenime užsima tuo, kad skaito ir žiūri į telefoną.
Paulius Saudargas, slapyvardis Herojus. Jeigu netyčia, nedaug dieve, rytoj Lietuvoje pasirodytų žalieji žmogeliukai, Paulius stovėtų pirmose eilėse ir plikomis rankomis juos pačiupęs už alkūnę sutvarkytų. Didžiausias pasiekimas ir jo sėkmės istorija - numesti 20 kg. Politinis svoris stabilus. Gali būti modeliu. Ir galiausiai Žygis Paviljonis, slapyvardis Atominė. Na, čia kad gudriau būtų ir rusai pasimestų, specialiai moteriškas pasirinktas. Vienintelis konservatorius, kurį tarptautiniu mastu gina jungtinės tautos, nes žino, kad jeigu Lukašenka pastatys Astravą, Žygio ašaros paskandins Lietuvą. Šaulys, vyras ir tėvas, nors kartais pasimeta, kiek turi sūnų, bet apie tai vėliau. Tad pasveikinkime mūsų jaunus demokratus. Pirmą kartą po ilgo laiko Kaune tiek daug konservatorių. Mykolai, kokia jūsų knyga, su kuria jūs skaitydamas tikėtumėtės laimėti rinkimus? Reikėtų gerai pagalvoti, iš tikrųjų. Nežinau, gal vartydamas žmonių žurnalą, kur... Ačiū už atvirumą. Tai yra, kad pernus metus sutikau žmoną 2001 metais ir iki šiol esame kartu. Tai va, toks kaip ir pažadas naujametinis, kuris vis dar su manim. Neišsiskirti su žmona. Toks pažadas. Tikiuosi, niekada su juo neišsiskirsiu. Tai. Neblogas pažadas. Tiesiog mes manome, kad liberalai yra mūsų draugai, o liberalai yra iš tikrųjų gyvybiniai priešai, nes mes kovojame dėl to paties elektorato ir mes juos padarysim. Wow! Išdavystė portalų pirmosiuose puslapiuose. Visi ką čia rodė ranka? Aš apskritai. Ai, plačiaja prasme. Plačiaja prasme. Tiesiog aš leiskit, mostai ir potėpiai platus. Čia jau toks tai yra įprastas. Čia jau netimsi šitą. Netimsi. Aš kažkada į vieną sieną įvažiavau su tokiu Volkswagenu, faktiškai nieko neatsitiko. Į kurią sieną įvažiavai? Tiesą pasakysiu, Lukiškės. Nebūtinai. Kubilis turi žmoną, aš turiu irgi, mes turim dviračių daug. Dabar prisipažinkit, kas vežat šakočius. Tai viskas šio vakaro, laikykitės ten laidoje. Ačiū visiems žiūrėjusiems, primenu, prenumeruokite mūsų YouTube kanale, laukite mūsų kitų laidų ir iki pasimatymo, lygiai po savaitės. Ačiū ir iki!